Taip pat rekomenduojama akytės pasukti rateliu į vieną pusę ir į kitą pusę ir pratimą kartojame nejudindami galvos ir kaklo, kartojame kelis kartus. Pasukę akytės rateliu, lygiai tokį patį pratimą galima atlikti ir užsimerkus akeles. Sukam vėlgi į vieną pusę akis ir į kitą pusę. Ir pratimą kartojam keletą kartų. Pratimo trukmė turėtų būti kiek ilgesnė, apie 10-15 sekundžių. Ir šitas pratimas jisai suaktyvintų tiesiog akių raumenų veiklą. Ir akytės pailsėtų, atitinkamai kraujotaka šiek tiek suintensyvėtų tinklainėje. Ir akytė sudrėktų, nes žiūrėdami į ekraną, į televizoriaus monitorių, mes paprastai nemirksime arba mirksime labai retai.